Treneriai, antra rungtynių dalis šiandieną viską išsprendė, teisingai? Taip, taip. Pirmą pradėjom labai prastai, nemotyvuoti, nedisciplinuoti. Sakau, ir tikrai buvo labai daug gerų dalykų, buvo labai daug blogų dalykų. Tikrai varžybos tokios į viršų į apačią, kurios galbūt nelabai gerai yra prieš play-offus, tačiau vėlgi, sakau, sprendžiam savas problemas, reikia žaisti ne per daugiausia minučių, kai kuriem reikia žaisti labai daug ir mokintis, ir tą ir daugiau mažiau aklai, nežiūrint, labai jau daug ir rezultatą bandom daryti. Žalgiris LKL'e finišavo jau kurį laiką, žinodamas, kad tikrai bus pirmas, turėjote ilgą laiką ir galimybę pasireikšti, kitiems palisėti. Kaip pavyko per visą tą maratoną atlaikyti, kaip vertinat? Ne, aš galvoju, kad 33 ir 3 yra fantastinis pasirodymas šitoje Eurolygoje. Man yra tam pačiam lygi su Eurolygos 14 pergalių. Ir sakau tą labai sąžiningai. Vis dėlto prieš sezoną, jeigu pasakytų, kad būtume tik tai 3 kartus pralošiant, žaidžiant tokį kalendorių ir tam pačiam LKL lygiu einant 7 myliais žingsniais į priekį, sakau, tikrai mums sunku yra dauguma varžybų, ypač dauguma rungtynių, ypač išvykose. Ir kadangi vyrai kai kurias rungtynės ištraukė sugrįžę po svarbių ir sunkių Eurolygos kelionių, tai tikrai rodo jų atsidavimą, rodo jų profesionalizmą ir rodo aišku, kad mūsų, kaip sakant, sudėtis yra labai ilga ir tas mums padėjo. Taip kad aš vėl noriu pabrėžti, kad nereikia pro pirštų žiūrėti į 33 ir 3. Tai yra labai geras pasirodymas. Tai bus vienas iš geriausių rezultatų Europoje šiame sezone iš visų lygų. Artėja ketvirtfinalis ir varžovas Dzūkija. Kaip rimtai vertinat ketvirtfinalio seriją? Play-offai yra. Tikrai norim eiti toliau negu Dzūkija. Visi tą pripažįsta ir kai tą nori, reikia parodyti absoliučiai maksimum pagarbą Dzūkijai, kad pasiruošti ir kitiem etapam, jeigu išeis, ir jos aplošti. Mes esam stipresnė komanda, niekas to nebijoja, tačiau dar tą reikės įrodyti aikštelėje. Matai, telefoną neįsijungęs, ne? Tai va, taip kad, sakau, mūsų tikslai yra kitokie, mes norim iškovoti žiedus ir prasidėjus play-offam mums labai svarbu gerinti žaidimo lygį ir ko gero nuo šiol bus mažiau eksperimentų. Okay, ačiū. Ačiū.